niekam negraso, jį nieko neatstumė, kaip ir visos jį nori gyventi. Žmogus, kuris žiūri į mus, reikalauja tiesos ir teisingumo. Turi būti apsaugotas jo gyvenimas, darbas, kūryba. Apgintas ir pagerbtas jo žmoniškumas, sąžiningumas, dora. Jo dvasios gėlė, jo būties vienkartybė, tai išsiskleidžia tarp mūsų ir mums. Gamta, kurioje esame, yra mūsų, esame jos. Palikime užterštas žalias jos akis, rūpesčių ir globa apgaubkim visus jos pavidalus, visas jos broliškas formas. Mes sveikinam persitvarkymą, išlaisvinantį dvasę, mintį, darbą, kūrybą ir po jo vėliavom, viešumo ir demokratijos vėliavom, siekiame atsinaujinti, atgimti žmogui ir tautai. Justinas Marcinkevičius. O dabar kviečiu pirmąjį redaktorių Romualdą Ozolą atidengti tą atminimo lentą ir tarti savo žodį. Gerai, aš sakau žodį, jie atidengia.